Su lauriu. Žiežė. Dar negaliu kilint. O kaip sabotažint? Čia už sabotažino įdomu? Ai, čia negaliu sabotažint. Nežinau net kaip sabotažint. Spoileris. Ble. Kaip čia jų patiharint reikia? Jebra, tikrai Lauris. 100%. Aš, ta prasme, jeigu ne Lauris, mane tada išimsit. Ta prasme, pamačiau lavoną ir pabėgo Lauris, ta prasme, nuo to lavono, tipo, į viršų. O kamarį nieko nebuvo, ne daugiau. O, pala. Bet dabar, pala, kodėl aš? Aš kai jie nuėjo... Aš nieko nematai, supranti, tu tiesiog pabėgai nuo lavono į viršų, ta prasme. Aš nepabėgau ir aš įėjau nuo viršaus į apačią, išėjau, kad tu nuodėtėjai. Panašiai kaip mafija. Tai dabar ant manęs, ne visas barškas, galit mane imti, bet aš tikrai sakau, kad Lauris. O kas dar buvo? Kas su jum buvo dar buvo? Kas buvo? Tai... Angry. Tamsa buvo, viskas ir nužudė tamsa. Be pala, girdi. Kaip gali Lauris pabėgti iš kamerą, jeigu jis reportino? Jis po kaip reportinį stovėtų ir viskas. Čia vėl bus toks paliukas, žinot. Pala, what the f... Žiūrėt, taigi du mirė, what? What? No. Ką aš žinau, realiai, jeigu matėjai, kad tikrai... Aš matėjau, dabar sen lavoną, pamačiau ir Lauris tiesiog į viršų. Kurioj vietoj? Čia, ta prasme, prie tų... Prie pirmo, netuoli pirmo engine roomo. Aš žinau kūną, kai... Kai Engis ėjo nuo jo į viršų. Engis? Nu, aš atbėgau, ne? Ir ta prasme, žiūriu, lavonas yra, ta prasme. Tai aš ką žinau, ta prasme, jūs galit mane votint, bet tikrai ne aš būsiu. Ką aš nors pasitikiu už Lauri balsuoju? Jeigu ką matė, kad... Na, įbandom už Lauri, jeigu ne, tada Angris. Shit, aš netyčia praskipinu. Ha, balsuo, tai. Jeigu ne Lauris, Angris. Nu gerai, letis kartą prisigavo Lauris, kur... Mano būtė įlėjim posteriu. Gerai, mazinės. Eisim į kairį, nes ten dešiniai ras kūną antrą, ar neras jau to antro kūno? Medbay. Žiūrėt, čia tik vienas į kairį nubėgo. Ai va, imposteris mato tuos. Paim, pakilinsim kažką. Būtų gerai surast kažką, kas kažkur labai toli. Blemba, jie visi dabar čia subėgs. Įdomu, kad būtų gerai, kad kažkas nesubėgęs būtų. Ai, čia visi. Žiūrė, čistai. Žiūrė, kėdų į viršų. Angris. Blemba. O kur tas nubėgo? Čia niekur negaliu nesabotažinti. Kur jis tai nubėgo? Reikia nukilinti jį. Tai kaip kitur išlyst? What? Ok, whatever. Nežinau kaip lyst per vent. Kairiai pusėj ten viršui. Aš buvau kairiai apačiai. Aš buvau... Nu mes su roku dešiniai dešiniai buvau. Aš pačiai dešiniai buvau. Su ko aš čia jau? Aš buvau realiai per vidurį, per dešinę kažkur tenai. Aš buvau, man atrodo jau. Žiūrėk. Vidurį per dešinę? Aš nuėjau iki viršaus su Angriu ir jis į dešinę nuėjo, aš atgal nuvariau. Ir ką tvarkiai, Rokmatė? Aš uploadinau. Rodyklės paus? Kuris buvo atsidaunudinas. Rokas tikrai negalėjo, nes mes kartu dar buvom. Jisai prabėgo. Bet realiai Angris pagavo tą Laurį, tai aš nežinau. Aš buvau visą laiką dešiniai. Ką Jansi gali per tos vendus visą laiką šokiniai ir šokiniai. Ne, aš tikrai ne. Taip. Aš nesinu, bet tu irgi esi tarptis. Arba pats juos apsigali. Ten ne prie ventų, ne prie nieko, ten tiesiog ant kelio. Ant kelio čivelius guli, koročiu. Kairiai viršui. Nežinau, realiai neturim kažką, tipo, pakeirių. Turėtume. Skipau. Babžikas?
You never know. Gerai, pažiūrim, ką aš galiu pasapodažint. Jeigu reaktorių pasapodažint. Reikia, žinai kaip daryt, reikia su spoileriu nuvaryt džiaurį į dešinę. Ir tipo vykdyt questą. Ir reikia išsabotažint reaktorių. Ai, bet aš kaip pasabotažinu, negaliu killint. Eik tu savo, tai šūdas. Reikia dabar ieškoti tokių, kurie lieka kažkur tai. Fuck. Ne, jau čia jau per žiaurį. Čia jau per žiaurį. Gerai. Blet, ne. Ten negerai tenais bus. Čia tipo aš einu čia. Emergency? Kažkaip duodu 7%, kad čia Angris. Mes visi bėgam link tipo taisytą generatorių, o Angris bėga į kitą visai pusę, tipo ne. Aš mėginukus nemiau, ta prasme. Čia angrai, ir jūsų nemačiau. Nei vieno žmogus dabar ką tik nemačiau. Bet dėl ko tu nevaryt taisytą generatorius, nes jeigu generatorius tipo būtų... Tipo, iki kelių, nežinau. 15 sekundžių būtume palaukę, nes būtume pralaimėję. Nebuvo Jozapas. Ne, aš pro jį prabėgau, aš bėgau link generatoriaus, jis bėga visai į kitą pusę, net nenorėjo tas jį. Aš net nenoriu prie nei vieno jūsų, ta prasme, vaikščiai, nes aš bijau kiekvieno jūsų, ta prasme. Jūs galėjai, vaikščiai. Jau galėjo ir vykdyti kažkokį kitą misiją. Man sakau, su mėginukais buvo, ta prasme, ką nori tą mąstykit, ta prasme, aš visai nebuvau nei prie vieno. Kur tu buvai? Kas? Kur tu buvai, Angrai? Aš buvau dabar pagrindiniam rūmei. Reikia ane Angrio, varo, reikia Angrio palikti. Man dabar 50 sekundžių dabar. Reikia kažkaip vaikščiot su Angrio. Aš šiaip tai 5 sekundžių ten duodu laiką. Nu, tai 5 sekundžių, laukiu aš dabar. Ir čia paėmė dabar kažkas tą emergency. Čia toks pasigėlės, ką aš buvau, aš bėgu. Aš nematiu bėgant, nežinok. Ko nematėj? Jozapą. Aš sakau, aš per apačią, per kairę bėgau, su vienu prasilinkiau ir aš prieš pat šitą tik atbėgau. Nu, susirinkimą. Nu ką, žinau, aš paraliai bėgau, taisyt žiūrė Angris bėg, net taisyto kažkuris ten savo reikaliukais. Galams, aš nežinau, aš du žmonės mačiau, aš net dabar nežinau net kuriuos iš tikrųjų, tik du mačiau žmonės. Aš sutaisau, tipo, tą viršutinį ten tą pridėjau ranką, kažkas apačiai pridėjo. Tomi, sveiklas, ačiū, palau. Dažnai Kajans bando, tipo, taip. Pats taip sabotažinti, po to pats taisa dažniausiai Kajanas. Bet idiot, kaip mes galim nežinodami paimti ir sakyti Kajanas? Nu čia tokia dažna taktika, pats sabotažinti, po to pats ir einti taisa. Ne, reik, čia nieko negaliu pasitikyti. Aš susprogdinu. Tu galėjai padaryti. Blamat, ir aš man atrodo, čia žiauriai lievai, kad Lauris iškart pirmam raunde susipiso. Blatkai lievai. Ir vienas prieš 8 lieki. Gerai, pasabotažino. Kuro, čia žinot, kaip darysim? Pasabotažinsim vėl reaktorių. Bėg. Ir dabar ieškosim, kad kažkas čia būtų, karočia. Ir kirsiu kažką. Svarbu, kad ne Angris. Kur nors apačioj, tipo nieko nėra apačioj. Buvo prie generatoriaus kairiai apačioj. Turiu klausimą, Sweetie įbėga pas mane į kambarį. Nežinau, iš kurios pusės atbėga, iš viršaus ar apačios? Aš atbėgau iš viršaus. Ir aš variu ten prisipt tų reaktorių, ten kažkokia misija, kur reikia atitaikyt kontūrus. Pala, Sweetie įbėgo, man atrodo, Sweetie, mes dabar susitikom ar ne su tavim aš čia susitikau? Aš iš viršaus atbėgau, tu iš kairės dešinę. Nu jo, dabar ką tik aš irgi tave mačiau. Tai čia tam kambary? Aš nežinau kažkai. Kur lavonas? Palaukit. Žiūrėkit, spoilas ir aš tikrai nebūsim, nes jo, mes buvom adminu. Pusėkit, dabar yra Kajanas, Sweetie arba Jozapas. Kažkas iš jūsų trijų tada. Va, Kajana, kur tu radai? Ne, aš, nes aš irgi dar po tave spoilai tvarkiau ten tą reaktorių. Va čia lower engine. Aš sutvarkiau lower engine ir tada bėgau viršų, patvarkiau aukščiau ir tada iš šonų kažkur ten bėgau į dešinę. Ne, pas mane tu atbėgai tada. Nu. Iš viršaus.
tai jūs dabar buvot, palaukit, jūs dabar dviese buvot ir nužudė kažkas. Ir aš nubėgu į apačią, žiūriu kūnskį, Marin. O kur, kur tiksliai kūnas? Ar mes važiavome? Aš tai nemačiau to kūno. Aš irgi nemačiau, aš prie pat svytį, dabar kur yra svytį, tai aš ten biški virš jos, nes aš ją vos matau. Kur kūnas? Ne, man atrodo, knysi protą, nes aš išbėgau koridorių, aš tavęs nemačiau. O jinai pasiliko ten į tam kambarį. Aš bėgau dabar iš viršaus į apačią, į, o svytį iš kairės į dešinę. O tu tam kambarį, ne? Aš apačioj, kur radau kūną. Bet tai, tai kur tas kūnas, aš nesuprantu. Prie generatorių, kairėje apačioj. Kur prie kūrą? Nežinau, okei. Okay, bet tai aš nesuprantu, o tai kaip svyti, svyti prie manęs dabar yra, mes ten viršui kairiai. Nu nes aš tvarkiu generatorių, ta nu. Pirma apačioj sutvarkiu ir tada viršui ir tada bėgau dešinę. Tai... Blet, tai aš nesuprantu. Tai vėl, blet, skipinsim? Ar vėl nesąmonės? Realiai, aš tiekai, nežinau, mes su Angriu esam 100% švarus, nes mes buvom dešiniai. Angris, vieną kartą Angris pas blogiausias žudikas, kitą kartą Angris, vsio, aš už Angrį 100%, blet, nesuprasi čia, kas vyksta. Tarp jūsų trijų kažkaip, jūs... Aš juos tapap... Kažkaip man... Tarp jūsų dviejų. Kajanas nežinau, man kajanas... Gerai, galit mane pečiakiu ten... Hehehe, sveikės kebabai. Būnam kartu, tvarkom kartu ir pažįsim. Bazarinam gerai čia. Dvai electrical. Supisau electrical. Nesupisau electrical, ai supisau. Pala. Darus karšta. Kas čia, sako šūdus. Tai kur kebra? Fix lights daro. Sutvarkė? Jie svytį su Kajanu vaikšto. Blech. Jau tiek nedaug liko. Gerai, davai va čia, žiūrėk. Kus yra? Blemba. Nu va, visi mes čia. What? Hebra, mano tokia nuojauta yra, kad čia bus Deividas Juozapas. Mano tokia nuojauta, aš nainu į tipo pasižiūrėt per kameras, iškart Deividas iš nugaros. Nu gerai, karina. Man tada stobal Angris, nes aš karočią varėjau į top rūmą ir duris uždarė prieš mane. Tai stobal Angris. Tik klausykit tada, jeigu kaip? Tipo Juozapą, jeigu Juozapą iškikinam, jeigu tikrai nebus jis, tada aš būsiu. What? Tai kaip čia veikia? Tai Angry apie tave jau prieš tai išnekėjo Hebra blogai. Tai davai Angry kikinam ir jeigu ne Angrys, tai aš. Ne, taip yra, Angrys negali būti, nes mes kartu, mes kaip mirė tas, kad Rokmatis, mes kartu buvom. Jis negalėjo mirti. Ta prasme, nežinau, man įsitartinai vaikštų. Angrys švarus yra. Nu blam, bet aš nesuprantu kaip čia jūs to salbė, nu tai gerai. Žiūrėti kameras ir žiūrėti gal už tai kokią mirtę, da ką. Tai va aš nuėjau į kameras, ta prasme, ir Deividas iš kartų iš nugaros, tada išbėgau, jūs ten visi, tipo, krūvoj buvo, tai jis nenorėjo. Man įtartina, Deividas. Įtartina, nu gerai, tebūnė įtartina. Bet tai, tu su dudes... Skipautą padarys. Skipautą, kad jau bėga už tavęs, negalim tai pasakyti, kad jau čia pasteris dar kažką. Kažkas prieš mus duris uždarė, tai žiūrėk tas kameras, žiūrėk. Duris ne mes uždarom, čia tipo automatiškai kažkaip. Nu gerai. Stream snipina? Stream... Oi, stream sniperis. Ai, nežinau aš. Netyčiai kur įlipau. Ech tu nakui, netyčiai įlipau. Oi, ech tu nakui, netyčiai man įlipau, blek. Hebra, Deividas, tikrai Deividas. 100% svytį įlipo į tą apačią. Įventą įlipo prie pat. Ne, ką tu čia nusišneki, Juozapai, tu įlipai emerging... į ventą, tu įlipai į ventą, tikrai Juozapai. Tu įlipai, dude, tik prasidėjo šitas į dešinę, į apačią nuėjo įlipo į ventą. Aš iš karto nuvariau prie... Aš iš karto nuvariau prie stalo ir aš negalėjau iškviest mytingo dar. Aš irgi kviečiau mytingą, nes aš pamačiau, kaip Juozapas įlipo.
Tavęs nebuvo ten. Tada Jozef, aš garantu. Buvau prie stalo, aš norėjau iškviesti mitingą. Trys prieš vieną. Žiūrėk, aš įėjau į dešinę ir aš tik paėjau, jinai žiūriu pradingo. Aš atbėgau prie stalo ir jinai čia jų dar žudyti negalėjo. Ir aš tada iškviečiau mitingą. Nežinau, čia manau aišku. Tai gal dėl to, kad šviesos dingo ar kažkas, bet aš tikrai ėjau prie stalo ir aš norėjau iškviesti mitingą, nes Jozefas. Gerai, whatever. Sto bal tu būsi. Nu pažiūrėjom, gerai, jeigu nesvyti, tada... 100% svyti! Galit balsuot, bet tikrai Jozefas. Tikrai Jozefas. Pizda dabar, man tikai pizda bus! Man pizda bus! Panelė net nepasitiko, Jezu, Jezu. Du čia. Žiūrim, tik kažkas kažkur išbėgs, iš kart reiks eit pizdint. Jie jau laukia. Okei, okay, tai man reikia eit kilint. Bet aš kai sabotažinu... Ai, jie va čia. Aš kai sabotažinu... Electrical, vienas eis į electrical. 8 sekundės, jis mirs dabar. Blet. Eik tu na. Čia susitiršiau, negalėjau nužudyt. Nu, sakai, ką turi. Nu, nieko neturiu, taip ir nusprendėm, ką vautinsim už Jozefą. GG. Tai what the fuck, kodėl? Negalim, blėt. Man ką jame vis... Na prasme, jie viens kitą apkaltina, kad dilinda į ventus. A, girdi, bet Rokmantis, atsimeni, aš šį raundą irgi sakė. Savo mergaitė pirmenybė. Tai liek, aš esu turi kalbėti. Pala... Karo, čia jūs darykite, norite aš už Jozefą būtinu. Nes negali būt, kad man būtų pit spotą. Okei, okay, GG, tada aš už Kajaną. GG. Aš nežinau, ar skaip būtinu, aš nieko neštum. Nu. Jie dviesi už mane vautinu. Tai išmes? Nes 5 procentų ar neišmes? Išmetė, ne? Žiūrim. Gau, kad spoilės. Apie šuklį. Gerai, važiuojam. Žiūrėk, 6, 5, žiūrėk kokį pas sabotažinį. Ai, ir sabotažinį neleidžia. Ai, čia jau už sabotažiną. Skuodžiam. Gydomasis muzikos poveikis seniai žinomas. Gerai. Ten Edva nubėgo, Mantelių iš ten atbėgo. Gerai, žinau kur lavonas, busi čia prie Angrio. Nu. Žiūrim. Žodžiu, radau kūną prie admin rūmą įėjimą. Tai aš buvau tam atsimutinęs aš. Jo. Žodžiu, aš reaktorių rūmę mačiau, kaip Madlock sutvarkė tą tipo reaktorių, tai abejoju Madlock. Aš Madlocką mačiau Madlocką, Juozapas buvo prie pat manęs ir viskas, ta prasme. Tai dabar, pala. Aš nieko nemačiau. Mes taip pat pastovi tūsėmės pas... Iš tos pusės, kur lavons buvo, aš dabar bėgau tamsą, mačiau baltą žmogelius bėgą, tamsą karotę. Tai jis... Jo, mes prasilinkim, mačiau aš irgi. Bet aš per kitą pusę atėjau. Kur čia maždaug kūnas? Kur maždaug apačioj viršui? Vidury, kur yra admin rumas. Kaip įeiti į admin rumą? Ai, bleka, čia du lavonai, dude. Oh. Du lavonai? Tada dešiniai hebro. O tai kur kitas tada? Kur kitas? Aš maniau, kad Venikulė kažkur ten vaikščia vidury. Venikulė. Na, aš tai sangriu ten tusiausiai pastovi. Tikrai ne aš. Tai mano žodžiu verdiks būtų, kad tampa. Bet tai Angris kairiai viršui. Vaikia, tikrai ne. Mes labiau per vidurį bėgiojom. Ir kairiai ir dešiniai. Į apačią į viršų nėjom. Okei, okay, okei. Okay. Jaučiu skipiną. Aš skipiną buvau ir tada į apačią, na jau nemačiau nieko. Skipiną buvau čia. Gal čia stebėkite tą tamsą, nes jisai vienintelis buvo prie kūną. Stebėkite tą tamsą. Nu, žiūrim, kas toliau bus. No one was ejected, skipped, two imposters remain. Už sabotažinau.
30 sekundžių. Mantelį galim iškirst. Šiaip čia nieko nėra, galim rimtai iškirsti ir šauti ventą. Oh shit, man GG. Man atrodo man GG. Nu žiūrim. Pralašy viskas. Okei, okay, kur radot? O tu kūną radau. Į kairį pusę. Dar du čiuvai. Dude, tai vėl du. Du. Hebra, aš nežinau, dabar aš buvau ką tik su Davidu. Ir kas dar buvo? Kas trečias buvo? Jo, aš angry mačiau, kažkas trečias. Aš mačiau, kad jūs du buvo to... O, tam. Oksidžiams. Ne, jo, a, jo, tai rūmė. Ir mačiau, kad ir buvo lavonas buvo. Ir manau, kad buvo fenkulė. Oksidžiams rūmė? Pala, pala. Aš manau, kad čia laiką. Kur tas kūnas? Prie oksidžiams iš kart. Ten... O tu rūmė? Ne. Bet ne admin rūmė, tam kitam, ne? Ne, vienas kūnas, kur aš radau, tai yra tam O2 rūmė. Jo. Okay. Tenais aš mačiau buvo daug žmonių, į ten, kai atėjau. Ir kažkuris turbūt nužudė. Tai buvo gyvi tamsa. Ir dar kažkas. Bet mano pagrindinis įtarims jau labai karalna buvo tamsa. Žiūrė, angry. Aš negalėjau, nes aš ką tik atėjau. Aš pat aptikau kūną, nu. Pala, čia tam rūmė. Žmonių, aš ką tik atėjęs. Kur kūnas? Tam rūmė, kur aš, angrys ir kažkas trečias dar? Jo. Nu, tipo, aš galiu tiesiog pasakyti, kad angrys ir Juozapas turėjo šansą mane nužudyti tikrai ir nenužudė. Tai lieku, ką Edva, Tamsa ir Finikulė. Aš dabar prie Oksidžiano iš admino pusės esu. Mes su Angriu, aš tikrai su Angriu, mes dviese tikrai vedėm kodą šitą. O jų tą. Grečiau, man atrodo, Davido nužudyta prasme. Aš buvau sakau, kur jis taip nepadarytų, nes tipo, jinai ką tik... Hebra. Ten, kur... Nežinau. Hebra, logiškai galvokit, kaip aš galėjau jį nužudyti, ten du žmonės dar buvo. Žiūrėkit. Tai aš ką tik atėjau ir buvo tamsa ir dar kažkas, tai nes aš... ką tik irgi atėjau ir reportinau, nu. Nežinau, ten kur ką mes buvom tam rūmė, ten trysia buvom, tai nebent du žudikai. Tai... Už ką, vau, du kūnai, tada prasme, jie kairiai pusė tada kažkas buvo. Mano nuomonė, kad jis skipino. Aš skipinu. Aš nežinau, aš nemačiau apščiau oksidžiną. Siūlau gal tamsa, jeigu dar nieks nepavautinas. Supratau, žodžiu. Čia pusė turi būti bent jau. Hehehe, malačius įsuko. Pašus feilino, matė kaip išėjai. Jo, su feilino vieną, žiūri. Blet, fungulį, nesijuoko žais. Man tas juokas. Ne, aš tik šiaip nusijuokiau. Jo. Ne, nešnekėkit. Žiūrėjom, tipo darom questus. Tu. Tai nesupratau, tai susisabotažino? Kas čia vyksta? Paša, teto. O juk tu, na. Kas čia prabėgo? Dead body found. Žodžiu, vėl tamsa buvo arti to kūno, bėga nuo kūno. Penki. Tai vis dėlto būtų ta tamsa. Baigtų. Kur važiuosi čia telika? Prie ko tu čia mane visą laiką mane kalti? Tu žudikas, reiškia. Kur rado? Tenais, kur rado? Tu bėgi nuo tos vietos, kur yra kūnas. Aš nieko nežudžiau, baigtų. Aš elektrą tverkiu ir tada bėgau į kitą pusę. Kas iš kart? Tamsa, žodžiu. Aš buvau nubėgęs iki reaktorių. Ir ėjau į viršų, bet buvo duris uždarytas, tai ėjau aplinkui. Nes aš su tamsa prasilenkiau. Tai mes trys tikrai negalėjom būti, prasme, tai kažkas iš... Kažką vis tiek išmest, nesu čia į...
pusė jų mirė. Ir Tamsa yra Edvė. Labiausiai... Man atrodo, kad Edvė. Nes jis labai čia mane pleimino. Nes visą laiką tu esi arčiausiai tų kūnų. Tu visą laiką bėgi nuo tos vietos, kur aš randu kūną. O dabar aš mačiau, kaip tu bėgi prie tų... Nežinau, kaip jis įvadina. Skipinau. Nežinau, skipinau. Nesuprantu. Pamažu į rautant. Tada taip kažką neišmėsim. Tai... Išmėtėt? Ai, nu va, žodžiu, ką sakiau. Kodėl jie kalba? Dabar... O tai kas būtų buvę, taigi visi... Ant raudona, žodžiu, sakau. Į apačią bėgam. Nu vai, viskas aš įtartinęs. Ačiū, pala, elektrikal kažkas yra. Who the fuck is that guy? Aš galiu pasabotažinti elektrikal. Ai, aš uždariau. Ok, viso, angry atėtų. Kur čia reikia eit, kur tas angrys nubėgo? Angrys viršų bėga, aš jau jį gaudau, čia džiauru čia yra. Oxygen. Kur angrys, kur angrys? Kažkas čia, kažkur, būkit, fuck, prašau, bėgit čia, kažkur. Oh my god, dudes. Fuck. Čia? Fuck, kodėl čia niekur nieko nėra? Oh my god, kodėl čia uždarysi duristas? Gerai, hebra. Koročia, ten kur electrical, tai išėjus ir į dešinę. Andrius taip pat kai mane bėgėjo, tai jaučiu Juozapas. Jau palikomu Juozapas. What the fuck? Kaip aš? Nes Andrius pas kai mane bėgėjo ir nieko mane darė. Aš mačiau kaip, aš pavyzdžiui mačiau kaip Angris bėgo, aš pavyzdžiui Fionkulios tai nemačiau. Angry mačiau. Tai aš irgi Angry mačiau, nes jis pas kai mane bėgėjo, nieko nedarė. Labai nešnekinti negalit. GG. Oh my god. Nu jo, jie kartu buvo. Oba! GG, blė. Ai, ai. Boy!